Sveiki, draugai! Ką, norim pristatyti, iš kur mes paskutinius metus perkam medieną. Tai turim gerą žinią, kas ieškot kokybiškos medienos, kas ieškot 6 metrių. Kaip mums stogdengiam labai aktualu yra 6 metrų mediena, ypač kalibruota džiovinta. Tai sveiki atvykę į Timberwood, kuri randasi Šiauliuose. Tai eisim dabar pristatysim, ko čia gera yra. Tai čia turim šitoj gamyklai, kaip čia pavadinti gamyklą, medžio prekyba yra apie 10 000 kubų medienos. Tai einam ir apžiūrėsim, kas gera. Tai va, pro tos vartelius įeinam, kas nežinot. Čia, jeigu ką, į šitą, nueisit čia, į šitą vanamelį, pasakysit, kad nuo Žilvino stogai ir gausit nuolaidą. Tai einam dabar apžiūrėsim. Tai čia turim termomedieną. Galim iš arčiau pažiūrėti. Čia, tarkim, yra pripjauta termomediena, sausa, džiovinta. Yra visokių matmenų, visokių ilgių. Taip pat va, ko tik nėra čia, kaip sakant, čia visur termo. Va. Ką galim pasižiūrėti čia? 5,40 ilgė mediena. Kas geriausia yra, kad čia yra, kaip jau minėjau, 10 000 kubų medienos beveik visą laiką turi jie. Ir kad galite įsigyti bet kokiu ilgiu, bet kokiu matmenu, tais visokiais vadinamas kalibruota, tai KEM 5, ten 95, KEM 5, 195, tiek standartinės medienos. Tai visą laiką yra viskas vietoj, kas yra patogiausia, kas būdavo biški problemas su kitais tiekėjais, kad, pavyzdžiui, mes kaip stogdengiai negaudom 6 metrų ir laikų negaudom medienos. Tai čia tos problemos nėra, visą laiką atvažiuoja viskas laiku, visko turi vietoj ir kaina yra daug geresnė negu konkurentų. Tai mums kaip stogdengiam tai yra labai patogu, todėl pasirinkom Timberwood. Tai tikiuosi jūs irgi pasirinksit. Ir sakau, jeigu atvažiuosit čia, pasakysit, kad nuo Žilvino stogai, iš karto nuo kubo jums pritaikys nuolaidą. Tai nebijokit to pasakyti, pasinaudokit progą. Čia va yra visokių ir pigesnės medienos, pavyzdžiui, yra 3 klasė būn, jeigu yra, pavyzdžiui, kažkokių biški žievių ar kažko, iš karto pigesnė kaina. Tai jeigu, pavyzdžiui, jums nereikia 6 metrų ilgį ar kažko, jeigu jums reikia pasipjaustyt ar kažką, iš karto pigiau gaunat. Yra visokios rūšės. Ką judam čia, va, čia tai va mediena yra, čia kur parodė, tai patys buvom labai nustebę. 6 metrų, 15 ant 2,5. Tai čia jau gali pafilmuoti iš visų pusių kaip nori, kokios tiesumo ir gražumo lentos. Ir kaina jų nestebuklinga, 2,90 už kubą plus PVM. Tai ir 6 metrų turim. Čia galim naudoti kaip apdailinės, kaip kaktinę lentą, kaip lentinę lentą. Tikrai labai jas greit, sakė, išperk, tik tais atvež nebėra. Yra visokių matmenų, yra 10, 12 ir 15. Bet, sakau, tokia mediena yra miela, malonu dirbti. Judam toliau. Kai matot, yra tas Vigidas užrašas, tai čia yra, kaip čia sakėt, dukterinė įmonė Timberwood, čia yra tas pats. Tai kaip matom, medienos belenkiek yra. Visko yra vietoj. Murlatukai. Tai va, pradėkim nuo čia, pavyzdžiui, yra 3 rūšės,
pigi mediena, kurie yra visokie valikučiai, atražos, tai kam reikia, pavyzdžiui, išsipjauti. Pavyzdžiui, ką mes darom, mes kai ilginam ant senų stogų gėgnės, pavyzdžiui, mums reikia, kaip pavyzdys, metrą kažkokią. Bum, metras, susipjaustam, kas nereikia, išmetam, prasilginam gėgnės, pasidarom pakalimą. Bet ir kaina atitinkama iš karto. Tai patogu, kai yra iš ko pasirinkti. Paskambinat, paprašot, nori to, naudosi ten, viską jums sudėlioja, viską atveš, viską pristatą. Aišku, visokių tų rūšių yra. Yra 1 klasės, 2, 3 klasės. Čia va yra mediena Kem 5 ant 295. Tai tokias medienas, neatsimenu, net pačiam nėra tekę dėti, pasižiūrėkit, kokią pločią medieną, viskas supakuota, viskas tvarkingai. Kokią nori yra ilgę. Čia irgi va yra 3 rūšis. Irgi, jeigu kažkas biški ne taip, iš karto yra iš šono atmetamas. Neparduot kaip geros medienos. Pavyzdžiui, matot kažkokią šaką, arba storis biški netitinka, arba plotis. Iš karto kaina kitokia. Pavyzdžiui, mum, tai prailgint gėgnėm, tai čia pasaka, ne mediena. Ir kaina daug geresnė kaina. Taip pat galit Facebook'e juos pasiekti, Timberwood, bus visokių akcijų, prizų galėsit laimėti, va, kepurėlių tokių pavyzdžiui, kokybiškų. Diržai bus ir šiaip visokių prizų. Tai kas seksit mane, seksit juos, tai matysit viską. Va, priėjom čia prie balkiukų, irgi čia yra 3 rūšis, jų kaina irgi juokinga. Matot, yra visokių šokų. Visokių, čia iš viso, aišku, per lūžę. Bet kam reikia, pavyzdžiui, prie ūkė, ant galų, ant kažkur statybom, viskas puikiai sueina. Čia turim 12 ant Kem 5 gėgnių, 6 metrų. Šiaip problema būdavo mums paskutiniu metu su 6 metrų mediena, ypač kai naujus stogus reikia statyti. O čia yra visokių. Nuo Kem 595 iki Kem 5 295 gėgnių. Ir visos 6 metriukų. Ir visų rūšių yra. Taip pat va čia irgi įdomus matmuo. Čia turbūt 6x4, ar kažkur parašyta buvo. Va yra netgi Kem 5x7. Visi matmenys surašyta, kiek kubų pakė, kada išpjauta yra. Čia iš karto matom, kad 3 rūšis yra. Visokie likučiai. Čia visokios valentos plonos. Čia netgi patys jie paletės gamin, ten toliau paeisim, yra medienas, patys medieną džiavin, patys medieną pjaun, patys paletės gamin, visur eksportuoja į kitas šalis. Taip pat yra rąstelių visokių, namelių statybai, tvorų statybai. Čia va gamybos visur vyksta, bet šiuo metu čia nevyksta. Čia kiek medienos. Galim užeiti į tą patalpą, čia biškį pasižiūrėti, kaip vyks darbai. Gal žmonėm nesutrukdysim. Tai va čia staklės veiksmas vyksta. Gaminamos lentos. Einam, čia pažiūrėsim.
Čia va pilna medienos irgi paruošta. Gėgnikių pilna. Medienos netrūksta, kaip sakant. Nu, pažiūrėkim, kas čia vyksta. Čia turbūt, kaip aš spėčiau, čia paletėm gaminti medieną. A ne? Kaip manai? O čia irgi gal paletėm tie dedas? Darbai juda. O. Čia vyks palečių gamykla. Oho. Robot kaip dirbu. Tik artini gal neik, atsargiai. Reikėjo gal nuo priekio galo nueit? Ar nelabai nori eit? Gali paeiti, jeigu nori. Žiūrėk, kiek vinių. Pasimokink biškį, kaip šaudyt reikia. O čia gerai darbai juda. Gerai darbai juda. Va iš čia galit matyti, kiek medienos yra. Bus biški, bus pusantrą.
Čia kažkoks impregnavimas vyksta. A ne? Atrodo kažkoks impregnavimas, kad čia vyktų. Tai kažin čia... Ar čia nupurški, ar čia... Ten mirka tarp kažkokio lovio. Lapelis toks įdomus. Ai, jau, ten kažkas buvo yra. Ai, ten yra vonė pilna.